pamačius, kad keliu artėja specialiosios transporto priemonės su jungtais mėlynais ir raudonais, arba tik mėlynais švyturėliais, reikia sustoti ir jas praleisti. Jeigu kelyje viena kryptimi yra dvi eismo juostos, tuomet kairiai kraštinė eismo juosta judančios transporto priemonės traukiasi į kairę ir sustoja, o visos pirmąją dešiniosios pusės juostą važiuojančios transporto priemonės traukiasi kuo labiau į dešinį į kelkraštį. Jeigu kelyje viena kryptimi yra trys ar daugiau eismo juostų, tuomet kairiai kraštinė eismo juosta judančios transporto priemonės traukiasi į kairę ir sustoja, o visos pirmąją, antrąją ir jie yra trečiąją dešiniosios pusės juostomis važiuojančios transporto priemonės traukiasi kuo labiau į dešinį į kelkraštį. Avarinio koridoriaus plotis turi būti bent 3 metrai. Todėl jeigu kelyje važiuoti vieną kryptimį yra skirtos dvi siauros eismo juostos ir negalima sudaryti pakankamo pločio avarinio koridoriaus, specialiųjų transporto priemonių vairuotojai turėtų rinktis kitus šio kelio ruožo įveikimo variantus. Pavyzdžiui, priešingos krypties eismo juostas. Visais atvejais vairuotojas pastebėjęs priešpriešiais atvažiuojančią transporto priemonę privalo duoti jai kelią. Svarbu. Negalima staigiai įvažiuoti į suformuotą tarpą. Taip gali kilti eismo įvykis. Negalima užblokuoti kelio. Automobiliai iš vietos pajuda tik po to, kai vairuotojai įsitikina, kad specialiosios transporto priemonės jau pravažiavo.